Sveiki, esu Martynas Šiulis ir norėčiau pasidalinti su jumis puikiamis naujienomis. Štai čia mūsų puikusis Volkswagen Tore. Ir šiandieną jis gali būti jūsų. Pasižiūrėkite video, kokius nuostabius privalumus šis automobilis turi. Automobilis turi išmanią InnoVision Cockpit LCD ekranų sistemą. Tad vietoj paprasto standartinio spidometro mes matome didelį monitorių. Automobilis yra labai paprastas naudotis, tad jeigu yra poreikis, galime matyti didelį žemėlapį arba standartinius rutuliukus. Taip pat šis automobilis turi išmanę naktinio matymo sistemą. Jinai yra šildoma ir su paplovimu, tad visais atvejais automobilis užtikrins jūsų saugumą net ir blogiausiamis oro sąlygomis. Automobilis turi išmanųjį autopilotą su atstumo palaikymais, tad jeigu yra kliūtis, automobilis pats sureaguoja ir stabdo už jus. Taip pat yra linijų išmanioji sistema, kuri jums nevairuojant perima vairavimą į savo rankas ir laiko automobilį savose linijose. Ir štai mūsų antrasis didysis ekranas. Jisai yra labai lengvai konfigūruojamas, tad kiekvienas galės nusistatyti pagal savo patogumą. Galime paspausti bet kurio kvadratelio, palaikius ilgiau, atsiranda konfigūravimas. Ir pagal savo poreikius nusistatyti tam tikrą dalyką, kurį jūs norite matyti. Nuotaikai užtikrinti šiame automobilyje yra sumontuotas išmanusis foninis apšvietimas. Tad turime 30 spalvų ir pagal savo nuotaiką galėsite nusistatyti įvairiausią spalvą, kokia tik tai jums patinka. Oro kondicionavimo sistema yra valdoma ant ekrano. Tad vienu pirštu paspaudimu jūs galėsite įsijungti šildomą priekinį stiklą ar nuotolinio oro šildytuvą. Taip pat prisijungus prie išmaniosios aplikacijos per savo telefoną būnant namuose, jūs galėsite įsijungti automatinį šildymą arba vėdinimą. Automobilis turi šildomas priekinės sėdynės, jos yra pilnai padinės ir komfortiškos. Tad vienu piršto paspaudimu jūs galite reguliuoti bet kurią sėdynės padėtį. Automobilis turi judančių atidaromą elektrinę bagažinės dangtį, taip pat galinio vaizdo kamerą su paklovimu. O salono jaukumo jums užtikrins milžiniškas panoraminis stoglangis. Ir visa tai gali būti jūsų šiandieną tik 69 900 eurų. Susidomėjote? Paskambinkite ir mes maloniai jums padėsime. Ačiū.